Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Europos gidas. Projektą bendrai finansavo Europos Sąjunga, vykdant Europos parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje. Sveiki žinių radio klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu, prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė. Šiandien kalbame apie situaciją Ukrainoje. Ukrainos užsienio reikalų ministras teigia, kad Rusija tiesiogiai grasina sunaikinti jo šalį, o Ukraina perspėja, kad Rusija pasienyje yra sutelkusi 110 tūkstančių karių. Tuo metu vakarų valstybės reiškia nerimą dėl augančios įtampos Donbase. Ukraina kaltina Rusiją telkiant karius prie rytinės sienos, taip pat aneksuotame Kryme. Pranešimo apie pajėgų telkimą pasirodė Ukrainos rytuose įsiplieskus kruviniems susirėmimams su Rusijos remiamais separatistais. Apie tai plačiau pirmiausia kalbame su europarlamentare Rasa Juknevičiene. Sveiki. Sveiki. Užsienio reikalų ministras grįžo vakare iš vizito Ukrainoje ir Gabrielius Landsbergis sakė, kad gali susidaryti įspūdis, jog situacija yra pavojingesnė, nei ji buvo prieš Krymo okupaciją. Ar jūs matote taip pat situacijos pavojingumą ir kokios to priežastys? Na, jeigu nebūtų tos okupacijos Krymo aneksijos ir jeigu nebūtų to, ką jie Kremlius padarė su rytų Ukraina, tai galėtumėm galvoti, kad tai yra na, tam tikra hibridinio karo elementai, siekiant įbauginti, siekiant vakarus sukiršinti, chaosą sukelti, įtampų problemų sukurti ir galų gale dėl vidinių Rusijos problemų, nes Putino reitingai gerokai pakritę ir Dūmos rinkimai laukia, ir čia Navalno istorija labai matoma ir panašus dalykai, kad pridengtų tuos įvykius, tai tačiau dabar, kada jau žinom, kad Kremlius yra teritorijas okupavęs anksčiau, tai žinoma, kad visi vertina labai rimtai ir tokio masto ginkluotės, ne tik tai karių, bet ir su tokia ginkluotė, kuri yra puolamoji, tai yra S-400 raketos, tai yra Iskanderai, kurie yra perkelti ten prie Voronežo ir prie Rostovo. Tai nu, kiekvienas ekspertas karinis gali pasakyti, kad tai yra pasiruošimas karui. Ar jisai įvyks, ar čia yra toks galų gali ir grasinimai branduolinį ginklą panaudoti, tai skamba iš aš seku Kremliaus propagandinius kanalus, jau kiek čia turėdama galimybių, tai yra Dūmos deputatai ir visokie artimi Kremliui veikėjai, kurie taip savo nekalba, bet ko jie vėl naudoja branduolinio ginklo kortą, sakydami, kad jeigu NATO kišis padės Ukrainai, tai jie tada gali ir susprogdinti branduolinį ginklą kur nors neutralioj teritorijoje, nu, supras, kur nors Europos žemynė. Noriu pabrėžti, ar teisingai suprantu, jūs manot, kad tai yra gerokai rimčiau negu tiesiog Putino reitingų pasikelimas prieš Dūmos rinkimus arba vakarų erzinimas? Na, bent jau aš vertinu, kad tai reikia vertinti rimtai. Mhm. Negalime to palikti vien tik tai tai nuomonėje, kad čia maždaug pasišvaistys vienas didžiausių istorijoje banditų Europos žemynė, aš taip galiu atvirai vadinti Putiną, ir čia viskas tuo baigsis. Na, žinoma, kad turim vertinti rimtai. Politinė parama iš... O kas ten jų galvoti, taip, sunku pasakyti? Tai žinoma, politinė parama iš Europos Sąjungos ir NATO Ukrainai aiškiai reiškiama, net nebejojama tuo, o aišku, kokią realią karinę pagalbą galėtų suteikti NATO, jeigu reikėtų, jeigu prasidėtų kariniai veiksmai? Na, dėja, čia tenka sugrįžti į 2008 metus ir dar kartą pripažinti, dėja ne visi tą pripažįsta dar Europos sostinėse, kad buvo padaryta klaida Bukarešto NATO viršūnių susitikime, kada buvo siūloma Ukrainai ir Gruzijai Sakartvelui suteikti narystės veiksmų planą NATO, pagal kurį jos galėtų ruoštis ir tai būtų viltis tokia suteikta, kaip ir mums buvo suteiktas toksai planas.
bet kai kurios Europos šalys kategoriškai pasipriešino ir to nebuvo padaryta. Tiesa, buvo vietoj to pareiškimas padarytas, kad šios šalys kada nors taps NATO narėmis. Bet Putinui tai buvo ženklas, kad jis gali veikti, kad šita erdvė lieka saugumo vakume, nepadengta saugumo garantijomis. Ir jisai veikė. Iš karto po to radosi ataka prieš Gruziją, išprovokuota tokia situacija, po to Krymo aneksija ir rytų Ukrainos dabar karas 7 metus tebesitęsiantis. Na, o dabar vėl. Tai vyrauja tokios dvi nuomonės dar vis ir vakaruose, kad yra galvojančių, kad nu, nereikia provokuoti Putino maždaug Kremliaus, bet tai yra atvirkščiai. Saugumo vakumas provokuoja Putiną. Jis yra oportunistas, jisai eina ten, kur mato, kad gali eiti. Jisgi negali kovoti, Rusija šiandien nepajėgi kovoti karo su NATO kaip aljansu. Žinoma, kad nepajėgus Putinas to daryti. Tai jis daro tokius vat, nedidelius karus, provokuoja, sukelia įtampą, sukelia chaosą, vargina demokratinės šalis šitais veiksmais. Na ir tokie vykdo karą be karštų ginklų. Jau ir dabar vykdo tą karą. Kas vakarų kolegoms atrodo kaip Putino provokavimas, turiu minti, iš vakarų pusės? Ką jie įsivaizduoja? Na pavyzdžiui, suteikimas ginklų Ukrainai. Na pavyzdžiui, suteikimas narystės veiksmų plano NATO. Aiški perspektyva dėl narystės Europos Sąjungoje, aiškesnė perspektyva. Visa tai, kas yra Putino požiūrių geopolitiniai žingsniai, kurie na, neleistų ateity Kremliui pasiglemžti šitų valstybių atgal į imperijos glėbį. Kur šioje situacijoje yra raudonos linijos, kurias peržengus tikėtina, kad NATO reaguotų labiau negu kad dabar? Na, gal ir NATO, bet čia mes turėtumėm Jungtinių Amerikos valstijų faktorių labiau turbūt vardinti, čia reikia lyderystės, nes NATO, nu tai ką, NATO yra visų šalių bendrų sutarimu veiksmai vykdomi ir tai nėra taip paprasta. Jeigu dėl pačios NATO šalies užpolimo, na tai viskas aišku, tai NATO greitai susitartų, bet dėl to, kad Ukraina nėra NATO narė ir netgi nėra kandidatė į NATO, oficiali, tai jau sudėtingiau spręsti šitą klausimą, nes tai tada, žinot, ir rinkėjai skirtingi yra skirtingose šalyse. Jeigu mums tai yra labai arti širdies, bent jau didžiai daliai žmonių Lietuvoje, tai kur nors Ispanijoje, Portugalijoje ar nežinau, kad ir toje pačioje Prancūzijoje, tai tikrai rinkėjai neturi tiek informacijos ir tiek dėmesio neskiria Ukrainos klausimui. Jiem tai labai toli. Tai vat ir sunkus tas sprendimų priėmimas, bet jeigu Jungtinės Amerikos valstijas imtumėm kaip stipriausią NATO šalį, tai va čia galima galvoti apie tikrai artimesnę strateginę partnerystę su Ukraina, na taip kaip yra pavyzdžiui Pietų Korėja, taip kaip yra Japonija, taip kaip yra šalis, kurios yra patyrę saugumo iššūkių ir Jungtinės Amerikos valstijos tas garantijas buvo suteikę ir yra ir dabar tebe suteikę. Na, Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas vakar paskelbė sankcijų Rusijai, aišku, remdamasis, argumentuodamas tuo, kad Maskva veikia prieš Jungtinės valstijas, prieš Jungtinių valstijų žmonės rinkimuose, bet kaip manote, kiek tai paskatino tokią reakciją sankcijomis ši situacija Ukrainoje? Na, turbūt jos būtų buvę gal ir be šitos situacijos greičiausiai, nes jos yra susijęs su kišimusi Rusijos į vidaus politikos reikalus pačioje Jungtinės Amerikos valstijose, kibernetinės atakos vykdytos, bet turbūt, kad prisidėjo ir tai, ir dar klausimas, kiek mes vakarai, jeigu taip galima pasakyti, kartu su Jungtinėmis Amerikos valstijomis savo arsenale, kiek dar turim priemonių stabdyti šitą veikėja. Na, man labai primena situaciją su 49 metais, kai susikūrė NATO ir kai susivienijo šalis stabdyti Staliną, nes tai buvo Stalino pagrindinis tikslas buvo eiti toliau, nesustoti ten, kur atėjo Raudonoji armija 45 metais. Ir dėl to susivienijo šalis ir tai užtruko dėja sustabdyti Sovietų Sąjungą. Jinai išlūgo tik tai 91 metais, na ir mes prisidėjome iš vidaus stipriai.
Bet kiek dabar irgi reikia, aš manau, labai, labai iškios, stiprios sulaikymo strategijos, Putino Rusijos sulaikymo strategijos, angliškai containment, žinomas toksai terminas, atsiradęs kaip tik tai po antro pasaulinio karo ir čia yra daugybė didelis kompleksas priemonių, skaitant ir energetikos resursų pirkimo iš Rusijos stabdymą, nu toks skausmingas sprendimas, bet aš nematau kitą kelią. Tai būtų Nord Stream, pavyzdžiui, ar ne, pirmiausia, tikriausiai. Taip, ir bankinės sistemos užkardymas. Ar su kolegomis jau kalbėjote iš kitų ES šalių, galbūt ir su vokiečiais pakalbėjote, kaip jie reaguoja šią situaciją ir ką apie Nord Stream nutraukimą kalba? Arba stabdymą? Tai čia senai jau kalba Europos parlamentas dar buvusiai kadencijai. Tai žinoma, bet dabar. Rezoliucijų yra priėmęs. Ir dabar taip pat vat, mūsų Europos liaudės partijos, bent jau didžiausios politinės grupės lyderio, Manfredo Weberio pasisakymai žinutės Twitteryje, tai atvirai sako, kad būtina stabdyti ir Nord Stream, ir atjungtinas SWIFT programos sistemos, tos bankinės sistemos Rusija. Ir panašus dalykai. Tai labai, labai griežtai kalbama yra. Ir nereikia čia nieko agituoti per daug. Bet, nu, kas iš to, suprantat, Europos Sąjunga, nu, tas labai svarbu, aš gal netaip pasakiau, tas žodis irgi labai svarbu. Bet Europos Sąjunga tai tikrai neturi viena galimybių stabdyti Putino taip, kaip turėtų kartu su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Ir dabar situacija yra geresnė tuo, kad iš tikrųjų yra Bidenas, o ne Trumpas, kuris turbūt ne dėl to, kad gal į Rusiją būtų požiūris koks nors kitoks labai, bet dėl to, kad su Europos Sąjunga buvo santykiai labai blogi. Su Europinėm valstybėm, su NATO alijanse, tai dabar yra daugiau vienybės tikėtina. Bidenas prie savo sankcijų ir paskelbimo apie jas dar pridėjo, kad dabar laikas deeskaluoti, kalbant apie santykius su Rusija. Ar įmanomas gyvas Bideno ir Putino susitikimas dabartiniai atmosferai? Na, viskas įmanoma, jeigu tik tai būtų noro. Galbūt Putinas, aišku, ir iš dalies ir siekia to. Mm. Čia Amerikos faktorius taip pat yra jo veiksmų, kodėl tokius veiksmus jisai čia pradėjo. Noras pasirodyti, kad jis yra nustiprus, kad su jo, žiūrėkit, kalbasi ir ima siūlo susitikti net galingiausios pasaulio valstybės JAV prezidentas. Bet iš kitos pusės tai, na, vėlgi labai nesinorėtų, kad visa tai baigtųsi kokiu nors Münchenu, turiuomenį 38 metų situaciją, kuomet demokratinis pasaulis kalbėjosi su Hitleriu, nusileido dėl Čekoslovakijos padalyjimo, galvodami, kad viskas tuo ir baigsis, kad galima šitokį banditą užkardyti va, tokiom nuolaidom. Tai čia toks sudėtinga situacija dėl to deeskalavimo. Aš tai manau, kad Putinas supranta tik tai jėgą ir tvirtumą prieš pastatomą prieš jo agresiją. Bet žinoma, turint omeny, kad Putino rankose yra branduolinis ginklas ir to branduolinio ginklo yra labai daug ir tikrai čia yra pranašumas Putino Rusijos prieš vakarus dabar su taktiniu branduoliniu ginklu. Tai aš suprantu, tie, kurie žino situaciją, tai užtat ir bando įvairius variantus, kaip šitą išpradėjusių diktatorių sustabdyti. Ačiū Jums, europarlamentarė Rasa Juknevičienė, ir dabar sveikinuosi su politikos apžvalgininku Alvydu Medalinsku. Sveiki. Labadiena. Štai girdėjot kelias minutės, kaip kalbėjo Rasa Juknevičienė, kaip paklausė, ar įmanomas gyvas Bideno ir Putino susitikimas dabartiniai atmosferoj. Tai gal paklausiu taip, ar Putino veiksmų sulaikymas turi būti vykdomas, kas viena kryptis, ar turėtų būti vykdomas deeskalavimas ir bandymas kalbėtis? Be abejonės, Putino veiksmų sulaikymas turi būti vykdomas ir turi būti vykdomas suvokiant ne tik tai, kad Putinas grasina Ukrainai, bet kad Putinas per Ukrainą grasina ir vakarų pasaulį. Mhm. Bet kai mes kalbam apie deskalaciją, be jokios abejonės, bet koks veiko proto žmogus matydama, ant kokios lenkščių mes stovėjom per prieš Velykas ir po Velykų ir supranta, kad po branduolinio karo nedaug kas žemėje liktų ir net ginkluoti yra tai padaryta. Iš tikro, kad
Štai, pavyzdžiui, Rusijoje yra toksai, reiškiasi, brandolinio ginklo, reiškia, sistema, kuri suveikia ne tada, kai žemė nieko, ta prasme, kai, pavyzdžiui, nieko nelieka aplinkui, ta prasme, jinai automatiškai paskui pati suveikia, ta prasme, atsakomojo smūgio to vadinama. Tai tokios, kai sistemos veikia ir yra, tai akivaizdu, kad kiekvienas galvoja apie tai, nu, kad žemėje, nu, kad liktų žemė ir kad, nu, karas toks nebūtų. Bet jeigu būtų pasakyta tik tai žodis deeskalacija, tai Rusija nesupranta kompromisų. Putino Rusija, bet ne tik tai. Sovietų sąjunga čia net pripažįsta vakarų derybininkai, kurie derasi su Maskva, su Kremliu. Čia yra skirtinga požiūris į derybas. Taigi, jeigu būtų tik kalba apie deeskalaciją, tai čia pasipiltų taip pat komentarai, kurie beje jau buvo, kai tik Bidenas pasiūlė su Putinu sutikti, Rusijos viešojai pasipila komentarai, kad Bidenas kapituliuoja. Taigi, dėl to, mano manimu, labai svarbu, aš pats tą dalyką irgi labai siūliau ir čia dalyvauju įvairiuose, reiškiasi, diskusijose ir, reiškiasi, su kolegom politologais iš kitų šalių, iš Prancūzijos, iš Vokietijos, Anglijos ir socialinės tinkluose. Reiškia, aš siūliau variantą, kad iš principo turi būti pradžioj sankcijos, rimtesnio lygio sankcijos. Ką jūs turit minti, pavyzdžiui, tikriausiai apie energetiką? Taip, ir o vėliau jau grasinimas, kad jeigu Putinas padarys ką nors, tai tada labai lengvai, pavyzdžiui, ta pati Amerika gali vesti dar aukštesnio lygio sankcijos. Tai iš principo Bideno vakarykštė kalba iš tikrųjų labai stipriai papildė tai ir Rusijai nutilo. Nesuvokė, ir čia jau šiandien vienas iš propagandistų, nu, parlamentaras, buvęs žurnalistas Puškovas, jau pasakė, kad Bidenas nori apgauti Rusiją ir paklubdyti ant kelių. Kai aš kalbu apie sankcijas, aš turiu minį Irano jų tipo sankcijas. Ir kalbu apie tokias sankcijas už tai, kad Rusijos aukščiausio lygio politikai kalbėjo apie tai, kad jie grasina sunaikinti Ukrainos valstybę kaip po tokią. Tai kadangi tokius grasinimus anksčiau sakė būtent Iranas, Izraelio atžvilgių, nu ir Šiaurės Korėja, Pietų Korėjos atžvilgių, tokių grasinimų kitų šalių vadovai nelabai neatsako. Tai aš siūliau pritaikyti Irano tipo sankcijas. Aišku, Amerikos administracija pasielgė dar vienu keliu nuėjo ir manyčiau, kad tas irgi yra tikrai neblogas kelias. Kalbėdama apie deeskalaciją, jie įvedė Ameriką tokį mechanizmą, kuris leistų labai greitai Amerikai be dėlių svarstymų kongrese senate įvesti sankcijas. Tai yra priimtas sprendimas, kad kiekviena ministerija gali stebėti situaciją ir jeigu mato kokius nors veiksmus, kurie prieštarauja JAV valstybės interesams, eina kerta sankcijos. Bet ir šitas sankcijų paketas, kuris buvo, jame, aš girdėjau jūsų klausimą, Rasą Juknevičinį klausant, ar šitoksai Bideno pasakymas, kaip vakar, galėjo būti, reiškis, jeigu nebūtų, nu, pavyzdžiui, kaip vėlykų, jeigu nebūtų tos eskalacijos. Galėjo tikrai, bet dabar jame yra du punktai, labai labai svarbus. Kada tos sankcijos gali būti įvedamos? Vienas dalykas, tai yra kitų valstybių grasinimas teritoriniam vientisumui, valstybėms, kur yra Amerikos interesas ir kurios yra Amerikos partneriai. Antras punktas, dar vienas labai svarbus, reiškia, naudojimas energetinės politikos, energetinių resursų netiekimo, reiškia, kaip irgi grėsmė. Kas turi omenyje? Antroji atveju, manau, kalbama apie Nord Stream 2, tai yra tos Rusijos kalbos apie tai, kad jeigu Nord Stream'as bus pabaigtas ir energetinių išteklių tranzitas per Ukrainos teritoriją, ir tada Ukrainai bus ir ekonominis krachas, ir politinis krachas, ir kitoks, ir aišku keista, kad to negirsti vokiečiai, kurie irgi yra, nu, Ukrainos partneriai, bet čia dabar Amerika labai šitą punktą įvedus, manau, padarė labai stiprų ženklą, kas gali būti. Antras dalykas, kalbant apie teritorinį vientisumą Amerikos interesų ir partnerių. Iš principo variantas, kuris šiomis dienomis kyla kaip galimas kompromisinis, nes, aišku, Lietuva stumė variantą, kad Ukraina, kaip ir Gruzija, Sakartvelas, gautų narystės veiksmų planą, bet aš jau dabar matau vėlgi visos eilės politologų, reiškiasi, diskusijų įvairių šalių,
kad labai yra daug pakankamai skeptiškai žiūrinčių į tai. O kodėl? Maždaug kaip į mūsų narystę. Prisiminkit, kaip buvo su mūsų narystė, reiškiasi, Baltijos valstybių. Kai priėmė, reiškiasi, Madride, reiškiasi, 29 metais, reiškiasi, Lenkija, reiškiasi, ten Čekija, Vengrija ir panašiai. Ir kai mes kėlėm klausimą, kad mes irgi norime būtinai būti šalys NATO. Ir tada buvo argumentai, kad tai būtų provokavimas didžiulis. Reiškia Rusijos, kad kaip čia buvusios Sovietų Sąjungos valstybės tampa NATO narės. Dabar mes esame tenai, bet mes esame dėl to, kad, kaip tas įvardinama, kad mes buvome okupuoto šalys Sovietų Sąjungos. O Ukraina, Baltarusija, Gruzija, visos kitos neturėjo šitokios nepripažinimo politikos okupacijos, reiškiasi, ta prasme, įtraukimo į Sovietų Sąjungą. Ir čia dabar tas truputį pasislinko, ir dabar kalbama, kad jeigu Ukraina arba ten Gruzija priimsi NATO, arba kelias bus nutiestas, gali būti, reiškiasi, vėlgi čia atseit provokuojama labai Rusija. Amerika turi instrumentą, ir tas instrumentas labai svarbus, ir čia mes kalbėjom ir su ukrainiečiais, ne kartą, jau palaukite, kodėl jūs nenaudojat šito instrumento, nekeliat šito klausimo. Amerika turi kai kurias valstybės, tame tarpe ne tik Europai, bet ir už Europos ribų, kaip valstybės strateginės partnerės. Strateginės partnerės saugumo srityje. Tai štai Amerikai vardinus kaip partnerės pasakė, galimai, vėlgi čia žiūrėsim kaip toliau, kad Ukraina galbūt, jeigu NATO čia sustos ir truputį abejos dėl to narystės veiksmų plano, kad Amerika pati, jinai turi tokią teisę, nors jinai NATO narė, bet jinai taip pat valstybė, kuri turi savo politiką, Amerika pati priima sprendimą ir paskelbė, kad, pavyzdžiui, Ukraina yra strateginė partnerė saugumo srityje, ne NATO. Ir Amerika teikia ginklus, ne NATO. Prasme. Amerika teikia, karinę pagalbą. Gal net Amerika steigia savo karinės bazės Ukrainoj, ne NATO. Reiškiasi, dėl to, kad tai yra strateginė partnerė. Kaip manote, ko reikia, kad būtų tai vykdyta arba bent jau link to stipriau pajudėta? Aš kalbu apie raudonas linijas. Ar reikia laukti, kol peržengs Rusija jas, ar jau galima judėti link to, prognozuojant, kad ir kariniai veiksmai prasidės? Nu kaip, čia mes jau perkeliam nuo klausimo, yra regiono politika, ta prasme, čia Ukraina yra kaip to regiono politikos dalis, o yra tarptautinė globalinė politika. Be jokios abejonės, kai susitiks, ar aš nekėsit, jeigu toks pokalbis įvyks tarp prezidento Bideno ir, reiškiasi, prezidento Putino, tai klausimai bus be jokios abejonės ne tik regioniniai, bet ir globaliniai. Ir čia yra Arktika, čia yra Europa, čia yra Juodoji jūra, čia yra Baltijos jūra. Čia yra, reiškiasi, pagaliau branduoliniai ginklai, iš tikrųjų, kuriais Rusija grasina ir skelbia, reiškiasi, kad dabar turi super ginklą, reiškiasi, kurie gali atakuoti net Amerikos miestus, reiškiasi, ir šluoti Ameriką, neturi sistemos galinčios apsiginti nuo visų šitų naujųjų Rusijos vadinamųjų ginklų. Tai čia bus ta vadinamoji platesnė šneka. Ar gali būti eskalacija kokia? Aš matau vieną variantą net be karinės jėgos panaudojimo eskalacija. Ir tą minėjau, dabar aš jau matau, kad vienas prancūzų politologas tą pačią mintį išsako. Aš netmetu varianto, kad kai Putinas sakys savo kalbą, balandžio 21 dieną, tai yra trečiadienį, manau, kad tai bus kalba ne tik apie Rusijos ekonominę padėtį, bet ir jos abejonės, jis tos dalykus sakys, jisai turi paskelbti kažkokią tai žinę dėl Donbaso, dėl Ukrainos. Pernelyg viskas stovėjo taip. Ir aš netmetu varianto, kad Putinas gali paskelbti, kad jisai pripažįsta nepriklausomybę tos vadinamos Donecko liaudės respublikos ir Luhansko liaudės respublikos. Toks dalykas leistų Rusijai įvesti už savo kariuomenę ir pagaliau nuimti tą problemą tokią truputį naštą, kuprą nuo Putino pečių, kai dabar jisai aiškina, kad ten Rusijos karių nėra, kai visas pasaulis žino, kad tie du kariniai korpusai, apie 100 000 žmonių yra Donecke ir Luhanske, iš principo yra integruoti į Rusijos karinės pajėgas ir suformuoti Rusijos pinigais, Rusijos ginklais, Rusijos vadovauja žmonės ir panašiai. Leistų įvesti savo kariuomenę
į tą regioną. Ir čia man klausimas būtų, ir aš tą klausimą irgi keliu savo, reiškiasi, diskusijose partneriams, politologams, kai kuriems politikams, analistams vakarų, o tai čia jau būtų eskalacija, ar ne, jeigu ne karinė jėga, o Rusija įveda savo kariuomenę į Donecko ir Luhansko sritį ir paskelbė ir padaro, nu, maždaug Abchazijos variantą, ar pietų Osetijos, reiškiasi, neintegruodama į Rusiją. Ir atsakymų neturiu. Bet, aišku, tokia valstybė kaip Amerika, tokia įtakinga valstybė, turi pasilikti savo kelius, kad galėtų reaguoti į įvairius iššūkius, kurių be jokios abejonės Putinas kaip toksai šachmatininkas, kuris nekreipia dėmesį žmonių gyvybės, reiškiasi, į tarptautinę teisę, gali iškelti Amerikai. Tai čia mes matysime dabar artimiausius keletą mėnesių. Taip. Mes matysime labai galingus raumenų demonstravimus, manyčiau, pareiškimus, diplomatinius politinius žingsnius, bet aš netmetu varianto ir įvairių, reiškiasi, karinių galimų eskalacijų ar tiesiog kokių susidūrimų. Pavyzdžiui, mes taip, Lietuvoj praktiškai atleiskit, Alvydai, laikas incidento. Laikas baigėsi mūsų žinioms, laikas atėjo. Labai ačiū Jums, Alvydas Medalinskas, politikos apžvalgininkas. Europos gidas. Projektą bendrai finansavo Europos Sąjunga, vykdant Europos parlamento dotacijų programą komunikacijos srityje.